Paprastas, lakoniškas, gerai, kas gerai baigėsi. Jeigu truputį plačiau, tai buvo tokių dalykų, kurie man malonino glostė širdį ir iš tikrųjų buvo geras darbas ir polime laisvai, kamuolys gerai vaikščiojo. Aišku, paskui buvo to, ko nereikia, kad būtų aikšteliai. Bet tai pasitaiko. Sakau, čia yra didesnė pamoka, kada vat, sunku buvo ir iki lygiųjų netoli. Bet ištvėrė vyrai, tai pagarba jiems. Tai būtent buvo plus 29, buvo likusios 4 minutės iki trečio kėlinio pabaigos ir tada varžovo atkarpa 21-0. Kas būtent atsitiko per tą atkarpą? Aš dabar klausiau, kaip galima pirmaujant tokiu skirtumu atakuoti 7-10 sekundę? Kam šito reikia? Žaiskim mes 20 sekundžių, 22 sekundę, jeigu metą, kad ir tas pats peko, dar kažkas. Tai bus daugiau logikos, nebus greito palimo. Dabar lenda į pokrepšių ir kažkur tai perdavimas. Dairos į teisėjus, mane lėtė, mane dar. Ten reikia tokių dalykų. O, turim darbą, atsiraitokim rankovės ir dirbkim. Kiek strigot prieš tą varžovų žemo penketą ir kiek jis problemų pridarė, nes būtent Jucikas nežaidė tuo metu, kai varžovai sportavo? Du dalykai yra. Vienas dalykas, jiem yra vis tiek toks, kaip čia, vėl tas angliškai atsipalaidavimas, dar kažkas. Pažiūrėkim, kokius metimus Kuksikas va čia pagauna ir iškart meta toks iš riešo. Aišku, jisai metikas yra, jis nemeta. Jis nemestų, jeigu skirtumas būtų buvęs ne 25, ten ne 29 taškai. Jis nemestų tokių metimų. Čia reikia turėti proto gynyboj, kad tegu geriau prasivežė du taškus, bet neduokim jiem to įkvėpimo. Aš sakiau, dėjimas arba trys taškai yra visą laik jėgų antplūdis. Daug lengviau paskui gintis. Vienas dalykas, kad prieš metančių žmonės arba tos mažesnius, tai reikėjo gintis taip, kad jie nemestų tritaškio, bandytų prasiveržti. Ir ar ten bauduoti, ar dar kažkas baudas, gali po du taškus mes. Ir kitas dalykas, kad jeigu mažas penketas, tai mes turėkim supratimo, ką mes norim išnaudoti, o ne mes tuo pačiu atsilyginti ir mes metimus iš toli. Mes galim pataikyti ir gerai jie žaidė, bet jie negali suprasti, kad dabar reikia paduoti po krepšiu, kad reikia sužaisti tą tokį pikenrolą, jie keičiasi, kad paduoti bus tą high-low tokias situacijas. Užmiršę visai viską buvo. Ir kalbant apie Evaldą Šaulį, jis startavo šiandien pelnydamas pirmus 15 savo komandos taškų, jūsų buvęs auklėtinis iš viso sumetė 30 karjeros rungtynės. Kur strigot prieš jį labiausiai gindamės ir kiek netikėtas buvo tas startas? Niekur nestrigom. Evaldui tiesiog gera diena, jisai grįžo kaip į namus, jis gerai jautėsi ir tiesiog, aš esu sakęs, prieš metikus negalima atbėgti kišt ranką, kad jis varysis. Prieš metikus reikia atbėgti ranką, kad būtų viršui. Lies kamulį, dar kažkas, nes paskui nebebus šansų uždengti. Tai čia tiesiog gynybos klaida ir gerai jo savijautė. Negali sakyti, kad ten jį palikdavo visai laisvą ar dar kažkas. Jo diena, jis gerai jautis. Gera diena ir Eimantui Stankevičiui šiandien 23 taškai, geriausios sezono rungtynės rezultatyviausios. Kiek būtent jo metimai buvo svarbus rungtynių pabaigoj, kurie na, jau tokioje situacijoje, kai buvo apylygis rezultatas, įkrito? Na taip, manęs kaip pasakyti, nenustebino. Todėl, kad jis gerai atrodė treniruotėse. Jis neveltui dabar žaidžia jau antras rungtynės, man atrodo, trečias startiniam penketukė, aišku, nėra varno, bet treniruotės įrodo, kad jisai bet taip gali žaisti. Mes su Juventus net pasiryžom dviem dideliais žaisti centrais ir dviem metikais tokie eksperimentai, ieškojom. Jam viskas eina į naudą, jis jaučia matyti pasitikėjimą, tai aš džiaugiuosi, jis taip turėtų žaisti visada. Kalbant apie tos centrus, užsiminėt, šiandien labai didelis skirtumas yra to plius minus rodiklio, kai buvo Pekovičius ir kai buvo Zore. Pekovičius plus 27, Zore minus 14. Ir atrodo, kad jau pabaigoje mynė dviratį, galbūt pasakėt, kad nebežais Zore. Nesakiau, čia. Ir kaip perlengta? Čia yra perlengta lazda, man tai juoką sukelia. Aš atšalu, aš čia per ilgai sėdžiu, jo lygis netoks. Dėl to jis ieško kažkokių pasiteisnimų, atvežė jam tą dviratį, tegu mina. Bet čia jokia prievarta, čia jis pats prašė, kad jis čia atšala. Kiti neatšala, jisai atšala. Blogoj jisai kondicijoje dabar yra, tai čia niekas nestebino mane tas žaidimas ir džiaugiuosi, kad turi tokį Pekovičių. Ir kiek esat priklausomi nuo Sabeckio, šiandien 11 rezultatyvių perdavimų išdalijo, pagrindinis jūsų kūrėjas, tai kaip skiriasi komanda, kai yra Sabeckio geros rungtynės ir kai netokios geros? Tai rezultatas pasako. Šiaip šitas mažas AG, jisai gerai atrodė šitą savaitę, jis labai energingai taip dirba ir pirmas tas jo išėjimas buvo geras. Pirmo kelinuko antroji pusėje, ten ir antro kelinuko pradėjo, jis blogai žaidė trečiam kelinį.
Jis per daug ten lipo, per daug norėjo atstatyti. Jeigu mes ten turim, jie įmetė ir mes taip pat padarysim. Neprotingai žaidė, tiesiog ir tiek. O neturiu aš priekaištų daug, kad jis nesistengė ir dar ką nors. Jis duoda energijos, viskas gerai. Buvo 5 pralaimėjimų serija, dabar ji nutraukta, vėl pasivijot 1-8, iš kurio buvo iškritę. Kiek ta pergalė yra svarbi atsispirti nuo tos situacijos, kur dabar esate ir kiek galit kilti dar aukštai? Ne, nuo situacijos man reikia atsispirti žmonių savijautai. Dirbam, kalbam, tų susirinkimų čia sočiai buvo ir po vieną kalbų, ir labiau patyrę, ir su užsieniečiais atskirai kalbų. Viskas lyg tai tokia teisinga linkmeina, bet ne taip lengva padaryti. O dabar parodė, kad komanda tokio persvaro turėjo įsminga žemyn, jų akis pasižiūrėjęs, iškart nėra tokio pasitikėjimo. Jie, tai ką čia dabar daryti, ką čia daryti. Tokio, tai aš labai norėčiau, kad pasiimu kamuolį po pažastim ir stoviu, sakau, nespaudžia manęs stovi 10 sekundžių, bet nebuvom senkit. Aš noriu, kad tas toks pasitikėjimas nedingtų, nuo jo prasideda meistriškumas. Jeigu tik tai darysiu, čia kažkokius dernius duosiu, bet kur kamuolį, ar čia Sabeckis, ar čia mažas tas, nebus to rezultato. Reikia, kad būtų žmogus, kuris sakytų, stop, dabar aš nueisiu žemyn, paduokit man kamuolį. Tai... Ar matot kažkokią esminę priežastį, kodėl buvo ta nesėkmių serija, tie 5 pralaimėjimai, paskutinę pergalę beveik prieš 2 mėnesius? Matau, aišku. Vienas dalykas, kad iškrito Martynas, tokia moralinė trauma komandai, nesmagu, vis tiek jisai buvo toks tikrai pakilime ir taškų pelnydavo ir komanda gerai žaizdavo. Čiagi, va, 5 yra viena išmetė ir vis laik skylė atsiranda, tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas labai blogai buvo su treniruoti. Traumos pasipylė, buvo eilė dienų, kur treniravomės 6, neturim žmogaus. Tai tam kažkas, tai ten tas COVID-u ar dar kažko tie susirgė, dabar tie virusai kažkokie, neteina į treniruotės, vaikiukų pasikviečiam ir bėgiojam. Ir važiuojam žaisti, ten, vat, kur buvo, ir namuose žaidėm su Nevėžiu, su Jonava. 6 treniruojamės, kitą dieną žaidžiam ten 10, vaikai atėjo. Tai pati blogiausia bėda tokia yra, kada negali normaliai dirbti ir turi rodyti gerą žaidimą. Nesakau, kad mes labai geroje čia kondicijoje, kad mes labai lygiai žaidėjai turim. Mums trūkumas yra, mums jaučiasi ryškus. Va ir minit jūs, tas Džonas, lyg tai gerai įmeta, bet žaidžia kartais, bet žiūrim įtemptas rungtynės su Jonava, jam įmeta Huskičius, jis iš pokrepšio ten neįmeta, dar kažkas. Čia yra labai greitai tas skirtumas. Čia neįmetė, iškart pasidaro 4 taškai. Tai tiesiog tokia situacija, kad beveik negali pakeisti. Ieškom, darom, džiaugiuosi, kad ir, sakysim, su Juventus visai neblogos rungtynės buvo labai daug klaidų. Tokia galbūt įtampa ar pasitikėjimo, tas toka tokias klaidos. O šiaip tai kovėsi vyrai, darom, ką galim, net ieškom sudėtis ten, 5 keičiam ir taip toliau. Gerai, kad atsispirsim. Manau, šiandien mums palaido antras kelinys, nes niekas neveikia antram kelinyje. Ir atrodo, tie patys žaidėjai žaidė antro kelinį ir ten trečiam, ketvirtam, kaip Gilonas ar Kuksikas, nu, absoliučiai nebuvo nei pataikymo, nei nefunkcionavo. 2 pozicijos ir skirtumas, kaip jie žaidė trečiam, ketvirtam kelinį, iškardavė rezultatą ir žaidimo, jeigu reikėjo pastovi ieškoto 5, kuris žaistų agresyviai ir kuris galėtų įmesti. Šiaip tai pavyko, bet aišku, grįžom į rungtynės. Bet vėlgi, manau, galėjo būti priimti geresni sprendimai, kur įvedėm 5 numerį po short rollo. Kuksikas poro kartų tikrai laisvas kampe buvo, neatmetėm, buvo pasirinkimas mesti iš pokrepšio, bet prametėm, ar ten ambaudos ribos Šiauliai sužaidė. Nesusimetėm galėtų, bet metimum, bet sunku, aišku, grįž po tokio rezultato ir galvot, kad jie visą laiką neįmės, visą kažkur gynybai suklydom porą kartų. Jie sumetė tokius svarbius 3 taškus porą. O šiaip, sakau, su tokia rotacija nužudimus 2 kėlinys. Ar treneri, kai 3 kėlinio pabaigojo, likus 4 minutėm buvo -29, dar galvojot, kad galit laimėti, nes po to jau tikrai reali galimybė jau buvo?
Ne, nu, mums reikėjo kažkokio impulso sugrįžti rungtynės ir sakau, tai impulsą davė ir davė Kuksikas, ir davė impulsą Gilonas. Nesakau, jeigu Kuksikas, nu, jis laisvas metė pirmoji pusė, jis nesumetė savo metimų. Pirmoji pusė buvo pasimetimai 5-1. Gilonas taip pat, jis pirmoji pusė jis stovėjo, nežaidė, nieko kažkur tai kažką žiūrėjo. Antroji pusė jis ėmėsi ant savo, tas žaidimas gavosi paprastesnis. Kažkiek tai aišku, įgreitinam žaidimą, pakryto metimai. Čia skirtumas, arba įmetė, arba ne. Tu labiau, kad, aišku, Šiauliai labai gerai, pirmoji pusė iš tikro gerai pataikė ir gal kažkur tai, kur gali, galvojom rizikuoti nuo tų žaidėjų kelių ir jie pataikė, plius ten prie tų lyderių. Ir žemas penketas turbūt pasteisino antroji pusė, ar ne, be Juliaus Juciko, be tikro centro. Na taip, nes, nu sakau, Juciką žaidžia, jisai su trauma ir jis matosi, sunkiai juda ir aš matau, kad jis krankinasi ir gerai, nu, Kovalovas sustovėjo tenio pozicijoje, net tiek kiek taškais, bet gynyboje susigynė, kamuolis atmetinėjo. Kalbant apie jūsų komandos gynybą, Šiauliai tikrai labai gerai pataikė, šiandien 56% iš viso, 2.58, 3.52, kaip ir sakot, čia šiauliečiai tiesiog gerai pataikė ir matot, kad gynybos klaidų buvo. Buvo ir klaidų, ir buvo labai tokių aiškių klaidų, nu jie žinogi, mūsų silpnas vietas ir mes jį žinom ir jie, nu žino, tai jie jom pasinaudojo, bet vieną įsivesti žaidėją ant derinio, kitą yra dar reikia pataikyti, nu jie šiandien. Pataikė ir sakau, kur mes ten keliose pozicijose kažkiek rizikavom ir tos pozicijos pataikė, tai tikrai jų pataikymas geras buvo. Evaldas Šaulys sužaidė karjeros rungtynes 30 taškų šiandien, rezultatyviausias pasirodymas per visą karjerą, 15 taškų rungtynių pradžioj. Ar buvo akcentas žaist per jį pačioj pradžioj? Nu, akcentas taip išeidavo, kad mes, sakau, pirmam kelinime žaidėm taip, kaip mes turėjom žaisti ir antram kelinį, bet mes antram kelinį pradėjom kamuolį užlaikyti, nevaikščio perdavimai. Tai visą laiką perdavimas daidavo iki jo, jis būdavo laisvas, aišku, nu, pataikė šiandien, jo diena buvo. Jeigu nepataikė, tu sakytum Šauliui, bloga diena, nu, šiandien jam gera diena buvo, bet iš tikro situacijos jam buvo sudarytos. Prieš tai buvo 3 pralaimėjimai, vidutiniškai 35 taškai, šiandien pralaimėjimas turbūt jums toks, kur labiau patinka, galima taip sakyti. Ar matot skirtumą būtent šiose rungtynėse, kad jau einat į priekį, netgi su tokia rotacija, kur turit? Už tą pralaimėjimą ar 30 ar 5 taškus vis tiek tas pats rezultatas, 0 taškų, nėra minus 2 taškai. Aišku, čia visi labai akcentuoja tas 3 pralaimėjimus, bet kas supranta, tas matyt mato, bet kas nesupranta, tai jeigu mes žaidžiam, sakau, be 3 startinio 5 žaidėjų ir žaidžiam kas antrą dieną dar su pirmaujančiom komandom, su rotacija ten 7 ar 6 žmonėmis ir tai, kai kurie ateina iš lovos pasikėlę, tai čia, nu čia aš noriu tą temą uždaryti ir mes žiūrim. Į priekį žiūrim, o ten kas ten nori pasišaipyti, jeigu mes papuolėme tokią situaciją mes patys turim pereiti, bet dabar buvo tokia situacija. Čia tik tai visi labai mėgsta akcentuoti, bet už tai ne minus 2 taškai, 1. Kada galima tikėtis Pocevičiaus ir Kanigiamo, ar yra kažkoks terminas? Aš dabar taip preliminariai tik tai, bet tiksliai negalėčiau atsakyti kol kas.